Na štai, pirmą pratimą tiesiog pradedame apšilinėdami su guma, lėti iškelimai į viršų ir su negatyvu leidžiamas į apačią. Gumas tiesiog padės aktyvuoti pečių raumenis ir tuo pačiu bus geras apšilimas pečiams prieš rimtesnius pratimus. Na, o sekantį pratimą mes paimsime tiesiog nedidelį svorį. Mano atžvilgiu tai buvo 15 kg ir 20 kartų taip pat apšildome pečių raumenis. Galima daryti tiesiog šiek tiek greitesnių būdų, kad pečiai išliktų įtampoje visą laiką ir stengiamės kuo mažiau judinti galvą ir kuo labiau jungti pačius pečius. Na ir padarę du rimtus pečių apšilimus, galima pradėti vieną jėgos pratimą. Tai būtų štangos kėlimas virš galvos, priekyje. Aš asmeniškai atlikinėju 4 serijas po 8 iki maksimalaus. Jeigu turite šalia partnerį, būtų gerai, kad jis padėtų jums jos padaryti. Na, o sekantis yra tiesiog rankų sklaidimas į šonus. Čia svoriai yra įmami labai maži, bet stengiamės kuo labiau aktyvuoti pečius ir kelti tik iš pečių. Neįjungti papildomų raumenų, tai būtų trapecijos, nugaros plačiojo raumenų ir su lengvu užlaikymu viršuje trumpai užlaikyti juos. Na ir padarys pečius, žinoma, jos reikėtų apžvelgti ir įvertinti, kaip pavyko sėkmingai padaryti treniruotę. Šiuo atveju man pasigirai, aš rezultatas esu patenkintas.